Gaidys ir bajoras. Rusų liaudies pasakos motyvais. Seniai gyveno senukas ir senutė. Jie buvo labai neturtingi. Ne duonos neturėjo. Štai vieną sykį nuėjo jie į mišką, prisirinko gilių, parsinešė namo, pasidalijo ir pradėjo valgyti. Nežinia, kiek jie valgė. Bet senutė numetė vieną gėlę į tarpą tarp lentų. Gėlė išleido ūglį ir netrukus jis prasikalė pro grindis. Klausyk, senuk, reikia grindyse skylę iškirsti, tegu auga žoliukas. Kai išauks, nereikės mums į mišką eiti. Troboje gėles raškysim. Senukas pramušė lubas ir stogę skylę padarė, o medis vis augo ir augo. Ir išaugo. Iki pat dangaus. Pasėmė senukas maišą ir ėmė kopti viršų gėlių rinkti. Lipo jis lipo, kol pasiekė dangų. Vaikšto senukas po dangų, žiūri, gėlių nėra. Nuliūdo senukas. Nenusimink, senuk. Štai, imk girnas, jos tau pravers. Ką man jos? Ką jomis malsiu? Imk, nuneši senutei. Klausyk, senuk, ir mane pasimk. Judu su senute kaip maži vaikai, pražūsit ten be manęs. Senolė, kaip aš pavargau. Senute, aš tau kai ką atnešiau. Palauk, palauk. Leisk man išbandyti šias girnas. Dievulėlė, tai blynas, tai pyragėlis, tai blynas, tai pyragėlis, tai blynas, tai pyragėlis. Ei, senutė, gal turiu ko pavalgyti? Kuo tave, mielasis, pavaišinti? Nebent blyneliais.
Klausyk, senute, parduok man savo girnas. Ne, negaliu. Продай. Парduok, senule. Не упрямь. Несиспирёк. Нет, не продам. Не, не пардуосю. Негалима. Ir bajoras pavogė iš jos girnas. Neverk, senelė, nesielvartauk, senelė. Aš jį pasivysiu ir gražinsiu jums girnas. Kukariku! Ei, bajorė, atiduok girnas, kurias iš senelio ir senutės pavogėjai. Ei, tarnai, sugaukit šitą rėksnį ir įmeskit į šulinį. Gerk burnelę vandenį. Bajorė, atiduok mūsų girnas, atiduok girnas. Bajorė, atiduok mūsų girnas. Atiduok, bajorė. Bajoras pakvietė virėją, liepė jam sugauti gaidį ir įmesti į krosnį. Tiesiai į ugnį. Atiduok, bajorė, atiduok. Liek vandenį, burnelė. Kukariku! Bajorė, atiduok mūsų girnas! Kukariku! Atiduok girnas, bajorė, atiduok girnas. Žinosi, bajorė, kaip svetimas girnas vokti. Atnešė gaidelis girnas, pradžiugino senukus. Štai ir pasakos pabaiga.